Sveiki, šiandien papasakosiu apie netokį malonų dalyką, tai yra apie remontą, kai kemperis yra pakenktas drėgmės. Tai atvažiavo vienas klientas ir sako, kažko kemperį toks pelėsio kvapas. Pažiūrėjom iš šitos pusės ir jau čia buvo tokia košė, negeras dalykas, sakė tvarkyti, tai mes atsiardėm ir pamatėm, kad čia ta visa tenais apačia irgi yra išpūvusi. Tai mes pamatėm, kad viską reikės realiai čia keisti. Tai dabar čia viską išpjovė. Ir dabar viską dės naujais. O kaip buvo galima išvengti visų šitų dalykų, tai reikėjo klientui atvažiuoti, prieš porą metų, mes būtume patikrinę drėgmę, ten tikrai būtume pamatę, kad yra drėgmės padidėjimas ir būtume žiūrėję, dėl ko tas drėgmės padidėjimas, kur prasileidžia ir būtume sutvarkę, tai jam tikrai nebūtų dabar tiek kainavę. Tai tas, kas mylit kemperius, atvažiuokit rudenį pas mūsų tiesiog drėgmės patikrai. Jam tikrai daug nekainuoja, bet daug gali padaryti.